Kultūros banga. Pokalbiai su iškiliausiomis Klaipėdos kultūros asmenybėmis. Šiandieną mūsų laidos viešnia dailininkė scenografė Sofija Kanaverskytė. 75 spektaklius įvairiuose teatruose apipavidalinusi menininkė Klaipėdoje garsėjo ir tuo, kad net 18 metų rūpinosi jūros šventės karnavalo puošyba, kurdama įspūdingas kaukes ir kompozicijas. Panevėžyje gimusi dailininkė jau 37 metus gyvena Klaipėdoje ir save vadina tikra šio miesto patriote. Aš esu kilusi iš Panevėžio. Blaškiausi šiek tiek. Panevėžyje dirbau Vilniuje, paskui vėl iš Vilniaus grįžau į Panevėžį. Na ir Panevėžyje susidarė tokia situacija, kad aš išėjau iš savo darbo vien tik todėl, kad sugalvojau išvažiuoti kur nors kitur. Ir pasitaikė proga, kad čia fakultetuose buvo vieta, kur reikėjo specialisto dėstyti scenografiją būsimiems kultūros namų dailininkams. Ir aš labai greitai butą gavau. Tai buvo 75 metai. Taip, aš esu klaipėdietė prisiklijavusi, bet jau tikrai čia yra mano savas miestas. Kaip ir daugelį klaipėdiečių, Sofijai Kanaverskytei šis miestas brangus dėl jūros artumos. Man Klaipėda ypatinga dėl to, kad čia yra jūra. Aš labai norėčiau gyventi Vilniuje, bet aš pereinu per prospektą Vilniuje su tokia nostalgija, kaip norėčiau čia gyventi. Ir tik tai dingt mintis, o kur aš šeštadienį, sekmadienį važiuočiau? Jūros tai nėra, o čia laisva valanda atsiranda ir važiuoju prie jūros. Aš ją labiausiai myliu rudenį, pavasarį, kada ten visi metų laikai prasideda anksčiau ir baigėsi vėliau. Be pajūrio pašnekovė Klaipėdoje labiausiai mėgsta laiką leisti vaikštinėdama Danės upės pakrantę ar užsukdama į senamiesčio parduotuves ir kavines. Mano viena draugė, scenografė Mataitienė, jinai kada čia darė parodą savo, tai mes su ją pavažinėjom po Klaipėdą. Jinai man pasakė, kad Klaipėda yra pats gražiausias miestas Lietuvoje. Aš sakau, ar ne Vilnius? Jinai sako, Vilnius gražus, bet Klaipėda turi savo atmosferą, savo kvapas, gaivų orą. Ir tada aš įsižiūrėjau labai gerai į Klaipėdą. Ir iš tikrųjų, Danės pakrantė, kada vakarais grįžti ar iš teatro, ar iš kur nors, kokia ji graži, kai ji būna apšviesta. Nu, žinoma, man mieliausia pasivaikščioti yra senamiestis. Tos siauros gatvelės, kuriomis eini ir užeini į tokią kavinukę, užeini į tokią parduotuvytę. Ir tas mažumas jų ir tas jaukumas pasijauti, lyg tai būtum kažkokiai šventėjai, žinot. Man labai patinka senamiestis. Mamos menininkės pėdomis žengė ir dukra Agnė, Klaipėdoje baigusi dizaino studijas. Mes abi nusprendėme, ruoškis į Dailės akademiją. Aišku, ją suviliojo Klaipėdos fakultetas. Na ir jinai čia prasimokė 5 metus ir gavo visai gerą diplomą ir įgijo gerą specialybę. Ji dabar yra dizainerė, specializuojasi spaudos dizaine, taip kad jos sumaketuotos knygos arba bukletėliai iš tikrųjų verti dėmesio. Sofija Kanaverskytė neslepia, kad dukra yra ir pagrindinė jos kūrybos vertintoje bei kritikė. Kai aš dariau portretų parodą, tai aš jai žinoma parodydavau kiekvieną portretą. Tai jin man iškoreguodavo taip, kad aš iš tikrųjų likau dėkinga jai. Jinai man negailestingai sukritikuodavo. Pasakytų, aš neleisiu šito portreto kabinti. Padirbėdavau dar ir kada jau jinai pasakytų, o čia jau yra menas. O jeigu jin jau pasakytų, kad čia jau yra menas, aš tada būdavau patenkinta savo darbu. Sofija Kanaverskytė sako kilusi ne iš menininkų šeimos ir vienintelė, kuriai pavyko baigti aukštuosius mokslus. Jokių menininkų. Nors iš tikrųjų gal mano tėtį reikėtų laikyti menininku, todėl kad jis mokėjo ir krosnį pamūryti, ir rūbą pasiūti, ir netgi batus mokėjo pasiūti. Vienas vokiečių karininkas užsakė pasiūti iš odos lagaminą. Ir mano tėtis pasiuvo tokį lagaminą, kad jie tiesiog stebėjosi, bet jie paprašė ant to lagamino viršaus uždėti svastiką. Ir mano tėtis atsisakė. Jis išsisukinėjo ir jam nebuvo užmokėta. Tai mano čia tėčio toks didvyriškas poelgis, skaitykim. Mes buvom 4 seserys. Mano mama ir tėtis yra sakę, kad aš šeimoje surinkau pačius geriausius grūdus ir iš tų sulestų mano pačių geriausių grūdų išėjo toks augalas, kuris praaugo kitas seseris. Ta prasme, kad aš išėjau į mokslus. Į Dailės institutą aš neturėjau jokios paramos mokslui finansiškai. Užtat aš labai bijojau, kad manęs nepriimtų, o tuo pačiu nepaprastai norėjau, kad priimtų. Po studijų Sofija Kanaverskytė savo scenografės karjerą pradėjo Panevėžio dramos teatre, dirbdama su režisieriumi Juozu Miltiniu. Tačiau kodėl nusprendė palikti šį teatro grandą, klausykitės kitoje laidos dalyje. Kultūros banga. Pokalbiai su iškiliausiomis Klaipėdos kultūros asmenybėmis.
Tęsime pokalbį su dailininkė scenografe Sofija Kanaverskytė. Pašnekovė teigia, kad tapti scenografę nusprendė todėl, kad studijuojant Vilniaus dailės institute, jai sunkiai sekėsi tapyba, bet to mėgdavusiai literatūrinę kūrybą, jai ši profesija pasirodė patrauklesnė. Kada aš įstojau į dailės institutą, visi, kurie įstojo, buvo baigę dailės mokyklas arba netgi technikumus. Tai man gavosi taip, kad aš visą laiką būdavau paskutinė ir balansavau ant to, neiškrisiu. Tapyba, piešimas, be pasiruošimo įstojus buvo labai sunku. Ir 4 kurse studentai skirstomi į specialybės. Vieni pasilieka grinojoj tapyboj, freska mozaika išeina į vitražą ir į teatro dekoraciją. Tai aš ir išėjau į teatro dekoraciją, todėl kad aš tada ir parašydavau šį bei tą, kažkur pasispausdindavau studentų spaudoj. Na ir man atrodė, kad teatro dekoracija yra tam tikras vidurys tarp literatūros ir vaizduojamojo meno. Aš pasijutau liktai savo rogėse. Baigusi dailės institutą, Sofija Kanaverskytė gavo užduotį sukurti scenovaizdį Panevėžio dramos teatro spektakliui Stebuklinga žolelė. Režisieriui Juozui Miltiniui ši scenografija patiko ir ji buvo priimta dirbti į Panevėžio teatrą. Kai aš padariau tą bandomąjį spektaklį, tada mane priėmė Miltinis dirbti teatre, dailininkė statytoje. Tai aš buvau, gal ne pirma dailininkė teatre, kuri buvau priimta užimti etatą. O šiaip tai jisai visą laiką buvo linkęs samdyti dailininkus. Jisai sakydavo, kad jam nuolatinio dailininko nereikia. Nuolatinis dailininkas išsisėmė, nusibosta pačiam režisieriui. Visgi ūmus režisieriaus Juozo Miltinio būdas privertė Sofiją Kanaverskytę po daugiau nei 2 metų darbo palikti Panevėžio dramos teatrą. Man buvo iš pradžių labai lengva. Paskui jis pradėjo elgti su manimis taip, kaip su daugeliu savo artistų. Visus artistus jis yra metęs iš teatro po kelis kartus. Jis yra juos visokiais vardais išvadinęs. Aš pati girdėdavau, tu jau esi višta, tu jau esi visai išsisėmus, tu daugiau niekom netinki kaip vištam vaidinti. Man kliuvo niekiek nemažiau negu aktoriams. Kai aš parašiau pareiškimą aktorius, ką tu darai, sako, mus kiek jis yra metęs, kiek jis mus yra ko neveikė, sako, mes nė vienas pareiškimo nedavėm, o tu čia atvažiavai išdidžiai padavė pareiškimą. Man būdavo skaudu, kai jis mane nekaltai apkaltydavo nebūtais dalykais. Tai aš kitaip pasiekti negalėjau. Parašiau pareiškimą ir aš iš teatro išėjau, bet šiandien, kad man kas nors sugrąžintų tą situaciją, ten iš tikrųjų buvo galima dirbti. Jau scenografui yra svarbiausia įgyti praktiką šalia gero režisieriaus. Tai yra tokia mokykla, kurios niekas neduos, nei jokie institutai. O aš po to jau nebeturėjau nei savo, su kuriuo galėčiau bendradarbiauti, diskutuoti, kurti. Aš tokio režisieriaus jau nebeturėjau. Tai priebėgom, padarai kažką tai, susitinki porą kartų su režisierium, pasiūlai, trūksta lėšų įgyvendinti, susitaikai su tuo, kad bus gerai ir taip. Aš nuolaidžiavau ir užtat aš tokių pasiekimų, kad aš galėčiau didžiuotis, aš scenografijoje ir nepasiekiau. Sofija Kanaverskytė įvairiuose teatruose apipavidalino net 75 spektaklius, tačiau menininkė apgailestauja, kad nei vienas iš jų greičiausiai nebus įrašytas į Lietuvos teatro istoriją. Aišku, yra pasisekę kai kurie darbai, bet aš laikyčiau pasisekusi tą, kuris spektaklis įėjo į Lietuvos kultūros istoriją. Kad spektaklio scenografija buvo tokia jau, kaip man atrodydavo, netolik tokio gero lygio. Tai spektaklis yra prastas arba nelankomas. Man, kad sutaptų režisūra ir scenografija ir spektaklis nuskambėtų ir iš tikrųjų liktų nepamirštamas teatro istorijoje, man tokių atvejų nebuvo. Aš vieną spektaklį, kurį laikau savo kūrybos viršūnė, tai buvo Vokietijoje, Elskrono miesto municipaliniam teatrėlyje, kuriame aš dariau ir scenografiją, ir kostiumus, ir aš tos kostiumus pati siuvau. Mano kostiumai, jų išėjimas į sceną gavosi tarsi koks nors simfoninis kūrinys. Kostiumo pagalba aš kūriau vizualinę dramaturgiją. Pasiekiau tokį lygį, pat kaip turėtų scenografas dirbti, bet tai pasitaiko arba labai retai, arba niekam nepasitaiko tokia proga, kad tu galėtum viską savo rankose turėti ir visą vizualinę simfoniją sukurti. Tai čia yra tokia laimė. Bet dar vienas dalykas, turi ir materialinės sąlygos būti tokios, ko tu paprašai, tą gauni. Bet šitaip man buvo Vokietijos tam teatre. Tai kur yra viršūnė scenografo, kada tu gali 100% įgyvendintis sumanimą, netgi jį viršinti. Pašnekovė teigia, kad scenografija nedėkingas menas, nes jos neįmanoma išsaugoti ar rodyti parodose. Todėl jį greta ėmėsi ir kitos kūrybos, bet apie tai po pertraukėlės.
Kultūros banga. Pokalbiai su iškiliausiomis Klaipėdos kultūros asmenybėmis. Dailininkė Sofija Kanaverskytė sako, kad scenografija nedėkingas menas, nes neturi išliekamosios vertės. Nors įvairiuose teatruose apipavidalino net 75 spektaklius, tačiau kartu su spektaklio gyvavimo pabaiga ši kūryba nueina užmarštin. Būtent todėl menininkė greta scenografijos užsiiminėjo ir kitą meninę kūrybą. Scenografiją sukūrė, jeigu spektaklis užfiksuotas kokiuose nuotraukose, tai jis dar išliko, o apie scenografiją ten niekas nekalba nei žodžių. Būna taip, kad dailininkas net į sceną nepakviečiamas nusilenkti per premjerą, tarsi liktai tas scenografas antraeilis darbuotojas. Taip, kad iš scenografijos eskizai lieka, bet labai dažnai tie eskizai susidėvi per spektaklio statymą, o maketas tai iš tikrųjų sulūžta ir taip, kad iš scenografijos nieko nelieka. Aš turiu savo eskizų dalį išsaugojusi, esu dariusi parodą, bet kadangi aš toj tapyboje esu ragavusi duonos, tai aš visą savo laisvą laiką nuo scenografijos, nuo pedagoginio darbo skirdavau tokiai asmeniniai kūrybai, kurią gali ant sienos pakabinti, pasižiūrėti, kitam parodyti, parodą suruošti ir kuri galbūt gyvens truputėlį ilgiau negu aš pati. Bene labiausiai menininkė didžiuojasi savo sukurtais batikos darbais, tai yra specialia tekstilės dekoravimo technika. Taip pat jį kuria angelus, kurie, sako, saugo nuo negandų. Tai mano buvo mėgiamiausia nuo pat dailės instituto baigimo. Aš matydavau, kaip tekstilės studentės darydavo batiką, bet niekas neatskleisdavo tos paslapties, kaip tai daroma. Aš pati suradau būdą ir dirbau labai ilgai batikos srity, kūriau dekoratyvinius darbus, batikos technika vėliavas ir aš batiką labai mėgstu ir dabar daryčiau, tik tiek, kad batika dirbama su tirpinamu parafinu, su vašku, o kaisdamas, ypač parafinas skleidžia nuodingas medžiagas, pradedi dusti nuo to kvapo ir sveikatos sumetimais aš batikos dabar darau kuo mažiau, bet aš užtat pradėjau naudoti techninę aplikaciją. Padariau parodą savo aplikacijos darbų vieną, ten buvo mano tematika angelai, aš dariau šventus paveikslus, kuriuose tikėjausi, kad yra užkoduota tam tikra energetika, kuri saugoja žmogų nuo kokių nors negandų. Ir kam aš esu padovanojusi savo darbo angelą, į kurį įdedu daug širdies, tų žmonių gyvenime neatsitinka nieko blogo. Mat, užtat aš tos angelus padarau visiems, kas paprašo. Pastaruoju metu dailininkė vėl pamėgo kurti portretus. Vienas iš jos žymiausių darbų dar sovietmečiu nutapytas aktoriaus Henriko Andriukonio portretas puošia Klaipėdos dramos teatrą, o neseniai Klaipėdoje buvo eksponuojama ir Sofijos Kanaverskytės sukurtų įžymių uostamiesčio moterų portretų paroda. Sumasčiau padaryti Rotary klubo narių, kitaip sakant, sesių portretus. Padariau 20 portretų. Klube yra apie 30, tai man dar reikia 10 padaryti. Ir tada jau būtų pilnas komplektas ir tada klubas galėtų atšvęsti savo 20-metį šalia tos parodos ir laikyti, kad tokio įvykio pasaulio Rotary istorijoje nėra buvę. Įamžinti klubo moteris, o paroda va tik mes ją nuėmėm. Klaipėdiečiai galėjo ją pamatyti, kas lankosi parodos. Paklausta, ar jai kūrybai būtinas įkvėpimas, dailininkė teigia. Aš nežinau, ar čia įkvėpimas, bet kai kada sekasi, o kai kada ne. Kada nesiseka, tai gal tada ir nėra įkvėpimo. Kada tu sugadini, kažką taisyti, labai ilgai tobulinti, o kai kada iš karto išeina. Čia galbūt ir yra toksai sparnas nuleidžiamas iš dangaus ir jisai tau padeda iš karto ekspromptu paimti ir padaryti taip gerai, kad jau nieko nebenori taisyti. Gal čia ir yra įkvėpimas. O kad aš sėdėčiau ir laukčiau, kol bus įkvėpimas, ne, šito nėra. Aš einu dirbti tada, kada man yra jau laikas. Nors dailininkė sukūrė nemažai darbų, tačiau tikina pragyventi iš kūrybos negalinti, todėl daug metų dirbo ir pedagoginį darbą, o dabar pragyventi padeda pensija. Aš visiškai iš savo kūrybos negalėčiau pragyventi. Kad man neišeina parduoti tuos darbus, o šiaip nežinau, kas gali iš kūrybos pragyventi. Nu gal menininkai, kurie tūkstančiais įvertina savo darbus, aš niekada neįvertinu jų didelėm sumom, kiek kas gali, tiek tas sumoka. Gal kam nors atrodo, kad aš uždirbu didelius pinigus.
pinigus. Aš nepaprastai daug darbų išdovanoju. Ir giminėms, ir draugams. Nusiperki dažų, nusiperki rėmus ir visas kūrybos uždarbis išgaruoja. Aš vis tik 35 metus išdirbau universitete. Ir žinoma, pastovi alga tai yra pastovi alga. O kada tu iš kūrybos lauksi į metus, jeigu tu 2 užsakymus gauni, tai kaip gali tikėtis, kad tu iš kūrybos pragyvensi? Dabar aš gaunu pensiją, tai galvos per daug neskauda. Teigia Sofija Kanaverskytė. Na, o apie tai, kad menininkė daug metų visus džiugino kurdama jūros šventės karnavalo kaukes ir kompozicijas, kalbėsime jau paskutinėje laidos dalyje. Kultūros banga. Pokalbiai su iškiliausiomis Klaipėdos kultūros asmenybėmis. Sofija Kanaverskytė scenografijos meno daug metų mokė ir Klaipėdos universiteto studentus. Nuo 1975 metų jį dėstė tuometinėje vaizdinės agitacijos katedroje, o vėliau perėjo į režisūros katedrą. Mano pedagoginis darbas prasidėjo dar Panevėžy vaikų dailės mokykloje. Aš kaip pasitaikė ta proga, kad čia yra laisva vieta scenografiją dėstyti, Klaipėdos fakultetų vaizdinės agitacijos katedroje. Taip, kad aš čia ir pradėjau dirbti, o paskui, kada režisūros katedra sustiprėjo, sumanyta, kad reikia įvesti scenografijos discipliną. Tai vat šito aš ir mokinau studentus. Po 35 metus trukusio pedagoginio darbo Sofija Kanaverskytė prieš 3 metų žvėrė Klaipėdos universiteto duris ir dabar džiaugiasi pensininkės gyvenimu. Kodėl turi būti gaila, jeigu ateina toks amžius? Man gaila, kad man 75 metai, bet ką tu padarysi, metų nesustabdysi. Ateina toks laikas, kada norisi būti laisvam, nie nuo ko nepriklausyti ir daryti tą, ką tu labiausiai nori. Duok Dieve, kad tas laikas būtų ilgesnis, kad nebūtų toks išėjai į pensiją ir paskui jau į lėbartus. Net ir nesidomintys teatru Sofijos Kanaverskytės sukurtais darbais daug metų galėjo žavėti stebėdami jūros šventės karnavalinės eisenas, kurioms jie 18 metų kūrė įvairias kaukes ir kompozicijas. Tai buvo tarybiniai metai ir man buvo labai įdomu daryti. Per 18 metų jau galima šitą pasiekti. Ir žinokit, paskutinis buvo 1988. Tais metais jau buvo toks, kada aš stovėjau ir gerėjausi. Netoli tobulybės. Ten buvo 4 vėjai, kurių niekas nepamirš, kas matė, bet niekas jų neišsaugojo. Jos išmetė iš šiukšlių dėžę. Mano tikslas irgi buvo kova su vėjo malūnais. Darykim ką nors, kad prieš tai buvusi gera kompozicija būtų išlaikyta ir kitą metą nereikėtų mesti lėšų ir vėl iš naujo daryti. Ir šito aš niekada nepasiekiau, todėl kad tos geros kompozicijos, jos visos būdavo išmontuojamos. Aš turėjau tokį sumanimą ir darykim kažkokią angarą. Savotiškas būtų muziejus. Sakykime, atvažiuoja svečiai Klaipėdą ir tu gali nuvesti į tą angarą kaip į karnavalinių kompozicijų ekspoziciją. O buvo tokių eksponatų, kur aš nesakau, kad jie prilygtų kokiam nors ten Venecijos karnavalui, kurio aš nemačiau. Bet aš mačiau Debreceno karnavalą, kuris buvo visas iš gėlių padarytas. Tai mūsų kai kurios kompozicijos gerokai lenkė Debreceno tuos visus šedevrus, kur irgi važiuodavo visą Europą žiūrėti tų karnavalų. Buvo tokių, kurie iki šiol dar stebėtų žiūrovą, atsakytų, klausyk, čia fantazijos viršūnė. Ten Neptūnas ir visokie žalčiai, ir Barbė devindarbė, ir Mikė tinginėlis pagal lietuviškas legendas, Neringa, Naglis. Tarp kitko, aš visų tų jūros švenčių scenarijus dar turiu pažymėta, kokia buvo kompozicija ir kas tą kompoziciją įgyvendindavo. Tas kompozicijas įgyvendindavo gamyklos, fabrikai su didžiausiu malonumu. Pašnekovė apgailestauja, kad dabar jūros šventės metu nebeliko karnavalo tradicijos. Man labai gaila. Dabar žmonės eina į jūros šventę gerti alaus, o paskui ieško tualetų, kur dabar visa mūsų valdžia susirūpins, kuo daugiau pristatyti tualetų. O ne tai, kaip padaryti, kad žmonės eitų į jūros šventę kaip į didžiulį teatrą. Tada tas karnavalas sutraukdavo, man atrodo, tiek žiūrovų iš visos Lietuvos, kad čia Manto gatvė ir dar iki estrados būdavo žiūrovų siena. Beje, Sofija Kanaverskytė šiuo metu rašo knygą, kurioje atsispindi daug jos įdomaus kūrybinio gyvenimo istorijų ir tikisi, kad ši knyga netrukus išvys skaitytoją. Visą jaunystę kažką rašinėjau. Studijavau lietuvių kalbą literatūrą. Studijuodama
universitete įstojau į dailės institutą. Jeigu būčiau neįstojus, būčiau pasilikus literatūroje ir būčiau pabaigus tą literatūrą, būčiau mokytojavus. Bet aš niekiek neatmetu to dalyko, kad aš būčiau daugiau rašiusi. Man literatūra yra labai artima. Ašgi tą eilėraščių knygutę savo esu išleidus, kuri vadinasi Asmeniškai. Ten mano įdėti yra pusė eilėraščių ir batikos darbų dekoratyvinių. Bet aš ją išleidau taip dovanoms, kad aš galėčiau padovanoti savo jubiliejaus progą svečiams, artimiesiems giminėms. Tai dabar mano yra tikslas išleisti dar vieną knygą savo. Dabar smarkiai svarstau, jeigu aš rašyčiau pirmų asmenių, tai būtų autobiografinė, bet jeigu aš pasuksiu ir padarysiu trečią asmenį, tada aš galėčiau labai daug ką pameluoti ir padaryti visiškai neautobiografišką, bet kartu šiek tiek ir autobiografišką. Sako Sofija Kanaverskytė ir prasitarė, kad labiau nei knygos dabar laukia kito svarbaus savo gyvenimo įvykio. Jau netrukus šį pasaulį turėtų išvysti pirmoji jos anūkė. Šią žinią ir baigiame šiandienos pokalbį. Laidą rengia Žydrūnas Naujokas. Pokalbių su iškiliausiomis Klaipėdos kultūros asmenybėmis klausykite kiekvieną šeštadienį nuo vidurdienio. Laidą remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.